Sveiki, šiandien gaminsiu doradą, tai grilius kol kas kurianasi, viskas paprastai, dorada yra neišdarinėta, tai pirmoji būdu reikia išsidarinėti žuvį. Prieskoniukai. Žuvies specialūs prieskoniai. Įtrinam žuvytę. Vėlgi to pačio frešo. Man tikrai jisai patinka. Puikus daiktas mineralinė, jeigu sunkus rytas, kaip ir viską. Ruošiam doradą kepimui, perdedam ant kepimo lentelės. Grilius gatavas, paruoštas, rūksta, kai matot. Aišku, aš jau uždėjęs žiedą paaukštinimo, bet tegul jisai būna. Oi, puikiai rūksta, dar įdedam šiek tiek drožlių daugiau. Žuvytę uždarėm ir neužsidarys. Kodėl? Todėl, kad kažkur neatsistoja teisingai grotelės. Va, dabar gerai. Viskas uždarėm ir laukiam. Žuvis gatava. Tikrai paruošta. Super. Va, nuo kaulo. Lupasi lengvai. Dorado. Tikrai kažkoks atradimas pas mane. Iki šio momento aš jas niekad nekepdavau. Tiesiog paėmiau pabandymui. Tikrai patiko. Sultinga žuvis. Skani. Jeigu su teisingais prieskoniais. Pagaliau laida atėjo į galą. Ko mums reikia? Laikų ir skambutį paspausti. Subscribe, kad jūs primintų, kada mes išeinam su nauja laida. Iki sekančios laidos.